Tai mes galim iš karto pasisveikinti. Labas pietus. Labas pietus. Labas rytas, diena. Dabar jau šiaip diena ir kaip jo, jau diena. Jau viskas. Labą diena. Tai va, mes šiandien pietaujam su Kornelija. Taip. Taip. Tai va, mano svetys. Labai laukiu, labai džiaugiuosi, labai suplanuota, labai daug planavo mane. Labai, labai, taip ilgai dar planavom. Tai va, tai šiandien mes valgom Bruce Lee, kas, kam įdomu, ką mes valgom. Valgom, labai įdomiai valgom, nes Kornelija norėjo batatai, aš tai vadinu kaimietiškai saldžią bulvę. Nes, nu, tipo, ją taip vadinu. Tai labai gerai, tu gali iškart pradėti valgyti. Tai va, tai ir mes pakalbėsim. Aš prieš tai kalbinau Deimantę, kuri jo. Taip pat yra 12-tokia kaip ir tu. Jo. Jo, ir Deimos klausiau. Mes mokėmės kartu su ją paskutiniam dienom. Egzaminą. Kartu tą prasme sėdėjot? Taip, taip, mokėmės lietuvių, išlaikytumėm gerai. O jūs kartu sėdėjot tame univere? Ne, namie skaitėm paskutinę dieną kūrinius visus. Nu, aš perskaičius buvau, bet mes kartuojamės kartu. Labai gerai, jo, nes 12-tokias kartu tai labai lengva. O su Deima jūs gerai sutarėt? Jo. Čia, žinai, tipo į kamerą. Jo, kamerą išjungit. Ne, man nepatinka Deima. Deima patinka man. Jo, Deima žiauriai kieta yra. Jinai... Jis bus mano Vilniaus draugė. Gerulė tokia. Gerulė draugė. Jo. Nes tu dabar planuoji pasilikti Vilniui. Jo, tai mes dabar su draugais jau išsinuomavom būtą. Nes ne čia gyvensiu. Uh-huh. Jau ką mes esam prie Luko, Andriaus, Juliaus ir Adomo namų. Jo, jo, čia visas, kaip jisai, youtuberių hubas. Mes prie tų devaičių YouTube'o esame dabar arti. O tu nori arčiau Vilniaus centro, ta prasme? Nes dabar mes truputį už Vilniaus esam. Ne, mes dar Vilniaus. Jo, Vilniuje, bet tipo už Vilniaus... Jo, mes už Vilniaus... Aš dabar galvoju, ar aš mes pravažiavom Vilniuje. Aš irgi nenoriu sakyti, kur čia yra, bet... Jo, bet žodžiu, toliau truputį reikėjo pavažiuoti ir tas centras pats įkarštis yra grinai... Nu, toliau, čia yra labiau už miesto, už miesto centrą. Tai, o kur su draugais? Nu, nesakyk labai tiksliai, bet ne, nori arčiau. Antakalnį mes. Antakalnį, ne? Tai mano draugai mokysis Vilniaus universitete, jam 2 km ten. Tai labai, labai arti. O ašgi bandysiu stoti į LMTA. Dabar prasideda man tie egzaminai. Bus rugpjūčio 3, 4, 5. Kad ten įstoti yra egzaminai? Jo, stojamasis egzaminas. Aš nežinau apie tokius dalykus. Tu... Tai yra papasakos. Jo, tai stojamasis egzaminas man susidėjo, aš turėjau sukurti trumpametražį filmą. Mačiau, 11-11, čia jau visi trendina. Jo, autoportretas tam buvo, tai 2 minučių, tai čia pirma dalis. Ir reikėjo parašyti scenarijų, tema įsimintiniausias vaikystės įvykis. Aha. Tai čia reikėjo nusiųsti juos iki 10 dienų iki stojimojo, kai liko. Tai nusiunčiau ir dabar reikia išmokti 2-3 eilėraščius poezijos, tada proza iki mažiausiai 300 žodžių ir pasakėčia. Ir čia mintinai reikia skaityti. Ką, į ką tu stoji? Nu, ta prasme, ką tu studijuosi? Kino menas, vaizdo režisūra. Aš noriu režisierą būti. Kaip fainiai. Jo, bet reikia, nu jo, tikiuosi įstosiu, labai mažai vietų tenais. Ir visi labai prigazino, kad ten labai sunku įstojot. Tai mano antras variantas yra visiška priešingybė kino režisūrai, tai yra genetika. Kodėl tokie du skirtingi labai dalykai? Aš labai visą laiką norėjau būti chirurgė, plastikos. Geras. Čia dar kitaip. Bet kažkaip gal 10 klasėje persigalvau, kad noriu būti kino režisierė, bet vis tiek man labai biologija patiko, aš ją ir mokiausi visą laiką. Ir tau sekėsi? Jo, viskas gerai. Uh-huh. Ir dabar galvoju, nu, genetika vis tiek su biologija labai daug susiję. Uh-huh. Man genetikos pamokos ten, kai mokinomis visokias chromosomas, ten kraujas, kaip ten bėgioja. Tai labai patiko. Tai visai pagalvoju, kad visai nieko, mokslas. Nu, man įdomu. Bet labiau save geriau jausčiausi, jeigu studijuočiau kino režisūrą. Jo, vat, aš jau Deimai sakiau, kad aš pavydžiu jums, jūsų drąsos. Mano kartoj, žinai, buvo viskas į tai akcentuojama, kad stok ten, kur daug uždirbsi. Mhm.
visada, žinai. O ne tai, kad kur ten tavo širdis arba pas kur tu... irgi taip dar buvo, kai aš buvau. Tau sakė, tai prasme, kad mąstyk apie tai, kad... Ne. Nu, kai man buvo, gal kai aš buvau šeštokiam, septintokiam, tai mama buvo akcentavus, kad tipo... Tada dar buvo tas trendas, kad kuo geresnis darbas ten mokamas. Sakė, kad labai geras pasirinkimas būtų gydytoja arba odontologija. Bet man, kaip prie širdies buvo, tai viskas okei. Tai aš nelabai supratau, kad man mama siūlo kuo geresnį variantą mokytis. Žodžiu, dabar, kai, nu, tarkim, aš noriu studijuoti kino režisūrą, tai mano mama užėjo, viskas labai gerai. Nes gal labiau jau tėvai mato, kad jeigu tu esi profas bet kokioje srityje, tu būsi profas, nu, nesvarbu. Nu, tipo, tu gali, jeigu tu gali prasimušti, ir aš manau, kad mato tavo sėkmę, ką tu darai, ir turbūt mato, kad jeigu tu myli tą dalyką ir tau jisai patinka, kad tau jisai seksis. Nu, aš kažkaip matau tą, kad nu, vis tiek, jeigu tu eisi į darbą ir nekesi to darbo, kažin ar tu daug ką padarysi, tai jo, žinai. Nu, tai čia yra... Aš sakau, aš labai pavydžiu ir aš pramiegojau tą tokį traukinį, kur aš galėjau daryti. Bet aš bandžiau du kartus stoti į aktorinį. Man sakė vaidinti akmenį. Ne, Klaipėdoj. Aš klaipėdėtis, aš Klaipėdos. O kaip Klaipėdoj vadinusi? Irgi, man atrodo, jie susiję. Nežinau dabar. Tais laikais žiūrėjau... būdavo, tais laikais buvo tiesiog kaip... kaip konservatorija, va, konservatorija, tipo, bla, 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 nu, nesvarbu. Aš, tipo, galvojau, kad aš būsiu aktorius. Pasirodo, man buvo ne prie širdies vaidinti akmenį ir jie taip... O kaip tu vaidinai akmenį? Oh my god, žinok, aš... Aš jau tiesiog būčiau atsigulus, susirietus ir gulėjus. Žinai? Visok mokai, ką jisai daro, nieko. Esi mačiusi, kaip... Arba bandyčiau krist... Nu, tipo, va, va, va. Sakyčiau, mane paspyrė kaip akmenį. Va, aš bandžiau kaip Zach Galifianakis kažkas tokio. Ir, nu, aš dar tais laikais nežinau, kas yra Zach Galifianakis, bet paskui, žinai, žiūrint atgal ir mastant, ką aš dariau, tai aš realiai buvau ten kaip Zach Galifianakis, kur visi žiūrėjo į mane ir galvojo, ką tas bičas čia daro, žinai. Nu, tipo, čia jam ne vieta. Ir ten visi susirinko... kurie iškalė poezijas, kurie ten manęs klausė, nu tai kokią išmokai poeziją? Sakau, ką, kokią poemą, sako, išmokai. Ir aš taip, poema? Tai čia, žinok, tai reikėjo... Nėra, bet tai ten yra visą laiką parašyta, kaip pasiruošti reikia. Tai neskaitai. Aš... Iš manęs žmona juokiasi, kad aš atvažiavau į Vilnių ir aš norėjau nueiti į stand-up open mic'ą. Ir aš nuvariau pas Domą Raibį, nu, žodžiu, ir ten buvo poezijos vakaras. Ir ten toksai open mic buvo parašyta, bet ta prasme, kad ten reikės kaip poeziją savo skaityti. Ir aš iki galo to nepaskaičiau. Ir aš nuėjau skaldyti bairių. Ir manęs nesuprato. Ir, nu, žodžiu, buvo toks šeim. Bet, žodžiu... Tai kodėl aš du kartus stojau? Pirmą kartą, kai atėjau, aš nebuvau pasiruošęs ir nebuvau skaitęs ir nebuvau, žinai, pasiruošęs. Ir antrą kartą atėjau ir, ta prasme, bet aš jau buvau įstojęs ir studijavau, bet aš galvojau iš naujo, ta prasme. Buvo priemi? Aš buvau, ne, į kitą specialybę įstojęs ir galvojau, pabandysiu dar kartą, tipo, žinai. Ir antrą kartą man nepavyko. Vaidinau akmenį ir nelabai pavyko. Nu, žodžiu, bet čia mano gyvenimo peripetės. Nesijuoksiu, dėl man kažkas bus tokio. Aš tikiuosi, tau labai pasiseks. Aš labai tikiu likimu. Ir dažnai labai pasitaiko, apie ką pašneku. Tarkim, su tam dabar šneku, kad tokmo buvo. Ir man būna taip, kad gyvenimas sutampa. Tarkim, aš dabar eičiau į stojimą ir aš nenustepčiau, kad man lieptų akmenį vaidinti. Tai aš namie pasiruošiu šitą. Kad jeigu netyčia paprašytų mane vaidinti akmenį. Taip, turėsi galvoj, kad gali būti, kad tau reikės... Gali būti akmuo. Taip, akmuo. Tikrai bus savo akmuo. Atliksiu praktiką akmens namie. Aš tau linkiu, ko kad tau geriau pasisektų svarbiausia yra daryti tą, ką myli ir kas tau patinka, nes tie žmonės tikrai padaro kažką, kad, nu, ta prasme, po to mes jos atsimenam. Beje, tu kalbant apie tai, kad, nu, tave jau atsimena ir taip tave atsimena. Žiūrėk, kas tau yra... Aš atsimenu. Nu, tave žmonės, ta prasme, tave seka, tave žiūri, tave atsimena, žinai. Kas tau labiau, TikTokas ar Instagramas? Iš tokių dviejų platformų. Ir kas tau... Ką rinktumėsi? Instagramą.
Nu, TikTok'as labai juokinga platforma. Ten gali, nu, šiaip TikTok'as yra labai didelė laiko gaišinimo programa, laiko bagėja. Bet Instagram'e gal labiau atrinktas turinys toks. Išgrynintas. Jo, o TikTok'e belenkas ten belenka kelia. Bet o kur tau geriausiai sekasi? Nes aš kaip old school įsijungiau TikTok'ą ir man reikėjo vienam darbui pasižiūrėti TikTok'ą ir suvokti, kas yra TikTok'as. Ir aš dariau reklamą vienai įmonei į TikTok'ą. TikTok'ą? TikTok'ui. Ir aš įsirašiau ir vieną dieną pasistengiau pažiūrėti. Aš nieko nesupratau. Aš garbė žodžiu. Aš jaučiu tau yra žmonės sakę, kad aš to TikTok'o nesuprantu, ne? Yra kas nors taip sakė? Ne. Ne. Gerai, tai visi supranta TikTok'ą. Tai gerai. Tai tave seka daugiau TikTok'e ar Instagram'e? Aš iš vis nelabai žinau dabar skaičius. Gal TikTok'e tai tikrai 100% kad daugiau. Bet nežinau, an kiek daugiau. Jo. Aš paskutinį, kad žiūrėjau, tai buvo gal PM3... TikTok'as? Tūkstančių, jo. Gal tai dabar PM5. Jo, o Instagram'e... Kem kažkiek, mačiau, kem 7 gal. Nėra dar tiek. Ne, kem 3? Kem 5 gal kokiam. Nu, va. Nu, tai va. O pavyzdžiui, jeigu tave kviečia vis tiek kažkur į kažkokius renginius Vibe Liftą, ne? O kviečia dėl TikTok'o ar dėl Instagram'o? Ar dėl dviejų platformų? Dabar į Vibe Liftą kur varysiu šnegėt? Dėl ko? Na, aš nežinau. Aš nežinau. Čia tėvo, žinai. Dėl ko tas 120 tave kviečia? Ai, nežinau. Turbūt šiaip kviečia. Aš nežinau. Nežinau, Lukai, mačiau atsintą klausimus. Man ne. Sako, tu tiesiog pabūsi. Tu tai padarysi. Man atrodo, mes kažkokią diskusiją tiesiog. Jo. Diskusija. Tai aš nežinau, kas jam įdomu, gal ko klausys mane. Gal apie tai. O jeigu prie... Ar būna, kad tu eini į miestą ir pribėga vaikai ir sako kad nors? Jo. Ką jie tau sako? Kas tau įsimintiniausiai yra? Labai jokinga būna. Arba einam su Luku. Arba aš einu vieną. Ir... Žinai, kaip būna. O, Miškelionite, čia stovas! Ir žinai, kai tipo, bando paslaptingai pasakyti, bet žiauri garsiai. Ten nu, labai iš toli girdėsi. Toks paslaptingas, tai ir tada būna, fotkino ir parašo, žiūrėkit, aš einu už tavęs. Kaip krypti. Žiūrėkit, aš tave seku, aš žinau, kur tai eini. Arba būna, jo, būna prieina, paprašo nusifotografuoti. Tokio, šiaip tai smagu, kurie, pažiūrėjau, prieina ir pašneka, tarkim, jeigu niekur nesku, bet turi biškį daugiau laiko, tai visai faina, kad paklausinėja ten toks gyvas pokalbis. Tai smagiau, negu tega ateina nusifotografuoti. Kad tipo pakalbina tave. Jo. Ar yra sako, kad, pavyzdžiui, aš noriu būti kaip tu? Ar realybėje taip sako? Realybėje tai gal ne. Bet rašo, ne? Realybėje žmonės kuklesni. Tokie nedrasesni. Per žinutės jie labai drąsų, ten prirašo. Labai ilgų žinučių, o realybėje tokie. Čia kaip sako, kaip ten tipo tinklo tie... Vidoriteriai. Jo, va. Jo. Ir čia yra kažkoks toks... Nu, aišku, čia jaučiu visą laiką buvo toksai dalykas, kur už akių gali kalbėti. Tai tas pats yra ir internetas, žinai. Tau į akis tiesiai nesako, bet parašyti tai nebijo. Tai jo. Kodėl pradėjai visą tai daryti? Kodėl? Jo, nes aš va dabar čia važiavau ir aš galvojau, va, kodėl, nuo ko tau prasidėjo? Nuo ko viskas prasidėjo, Instagramas? Ar... Jo, social media, ta prasme, apskritai, kodėl pradėjai daryti tai? Kodėl aš tai pradėjau? Ai, tai aš visų pirma susikūriau tinklaraštį, pats mano pirmas buvo išėjimas į socialinius tinklus, buvo mano tinklaraštis. Vlogas, tipo? Tinklaraštis, tai, nu, kur... Turi atskirą savo puslapį, atsidarai, mano asmenį yra miškelinai.com, atsidarai, ir ten yra tiesiog mano parašyti tekstai. Tai jūsų galvojau tinklaraštį susikūrti. O prieš kiek čia laiko? 16 metų, antros 7. Aš 16 ar 7, aš jį nusipirkau savo gimtadienio progą, pagalvojau, kad pradėsiu. Nes aš šiaip senai norėjau, man pavyzdžiui, aš mėgstu visai skaityti knygas, man labai patinka
kaip autoriai perteikia ten viską, kaip papasako ten savo istorijos. Aš galvoju, nu man knygos parašyt 16 metų, tai biški nelabai gal. Jo, jo, jo. Aš galvoju, tai yra gal kitokių platformų, Instagramą, žinai, ten labai daug neprirašysi, nes ten kažkai yra limitas žodžių. Ja. Ta galvojant, tai gerai susikursiu tinklaraštį, susikūriu tinklaraštį ir ta pradėjo tas skaičius auknis. Aš esu iš Utenos, Utena yra mažas miestas labai ir ten jeigu kažkas kažką naujo pradeda daryti, tai labai greitai tą pastebė, nes nu, įsiskiria labai greitai. Geras. Labai maža konkurencija Utenoj. Aha. Tai labai gerai kažką ten daryti, nes tada nu, pradeda aukti skaičiai. Mhm. Tada antras dalykas buvo. Susipažinau su Luko. Ne, bet aš ne, mes susipažinom, kai Lukas tik taip pradėjo gal. Aš susipažinau su Luko, aš nežinau, kad jis youtuberis. O, gerai, gerai. Dabar man įdomu. Kaip jūs susipažinot su Luku? Jis man parai... buvo tokia platforma Buksavitas Instagram'e. Ok, skamba labai įdomiai. Buvo platforma tokia Buksavitas. Mhm. Ir žodžiu ten... Kiekvieną dieną perimdavo koks nors influenceris, ten koks dailininkas, dainininkas, mhm. įrodydavo tiesiog savo visą dieną. Ir aš buvau perimus šitą platformą, ir tada Lukas po manęs, man atrodo, ar prieš, aš nelabai įmanau, bet žinau, kad mes buvom periminę tas platformas. Aha, aha. Nu ir jisai man parašė, jo, jis man parašė ir mes susipažinom taip. O, kaip faina. Ir jis tada pradėjo jau asmeniškai bendrauti ir... Jo, tai jisai iš Kauno tada dar buvo, Kaune gyveno. Aha. Tai kadangi buvo pas mus belen koks didelis atstumas. Iš pradžių galvojau, kad labai toli, man taip labai atstumas. Taip, jo, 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 jo. Viršinė sąmonė. Jo, suprantu. Aha. Bet tada jisai atvažiavo, šiaip buvo labai mėla. Jo mašina buvo sugedus, va tavo. Jo buvo mašina ta sugedus ir jisai niekaip negalėjo pas mane atvažiuoti. Bet jis iš mamos pasiskolino mašiną ir atvažiavo susitikt. No. Ir tada, jo, ir tada jisai važinėjo iki Utenos, tada aš jau pradėjau važinėti iki Kauno, tada jisai persikraustė į Vilnių, aha. Nu ir tada labai jau nebetoli viens kito. Nu jo, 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 jau čia arčiau. Nu kaip fainiai. Ir ar Lukas buvo tas žmogus, kuris tave pastumėjo TikTokui arba toliau daryti kažką, kaip, nes tu sakai, tada susipažinau su Luku. Ne, tai man susipažinau su Luku. Ir aš su draugais planavau kelionę po Europą. Mm. Mes išvažiavom po 9 šalis, man atrodo, po 8 su autobusiuku. O, uh-huh. Ir aš Luką pasiėmiau kartu į tą kelionę. Kaip vainiai, aš mačiau tas nuotraukas. Tai va, aš mačiau. Luką pasiėmiau tą kelionę. Uh-huh. Nu ir aš šiaip socialinius tinkluose keldau ten, taip, storius, visokius nuotraukas. Ir kadangi Lukas kartu su mums važiavo, tai... Nus tiek, jisai mane užtagindavo ir faktas, kad nuo jo ateina pas mane, o kadangi aš turinį keliu, tai visiems gal irgi įdomu, ką mes veikiam tenais ir panašiai. Aha. Tai gavosi, kad aš susirinkau irgi kažkiek sekėjų tenoje. Nu žiauriai, nice. Nes, jo, pasibėjau, kad būna vienas toksai žmogus kaip inkaras, kuris patraukia į savo pusę. Mm. Jo, ir aš dar plus turėjau, aš kai kelionę išvažinėjau, aš turėjau, man atrodo, 10 tūkstančių sekėjų. Jau ten. Daug. Jau daug. Jo, tai vien kai užžinė, jau pas žmogų, kuris turi daugiau sekėjų, jau traukia akį, kad visai kodėl jį čia tiek daug seko, ja. Aš pasieksiu. Tai nuo to dar pliusas buvo, kad jeigu ateina nuo kito profilio, pasižiūrė, kad pas man yra sekėjų, tai nu, pasieka daugumą. Geras, geras, geras. Gerai, man vis tiek tada įdomu, nes aš pas Luką visada feed'e matydavau, kaip tu savo kambarį pasistačius lempą ir šoki prieš telefoną. Why? Kaip gimsta, čia tas why ne su džedžinimu, ta prasme, kad ne todėl, kad tipo, kodėl ta žmonės taip daro, bet kaip kilo tokia mintis? Nu, nes kaip aš manau, kad mintis, daug kam įdomu. Fama, tai ten yra tik tokai. Tai aš turėjau seniau musicalį. Nežinau, kas tai yra. Musicalį buvo seniau tik tokas. Ir tada nusipirko, man atrodo, kitą įmonę ar kažkas kitas žmogus. Jis tiesiog pervedino į tik toką. Tai kai pervedinu, nu, aš turėjau tą musicalį, ten seniau keldau, ten tragediją, aš turiu tos vaizdo įrašus, ten siemo taip ekraną, makaluoju. Toks trendas buvo tiesiog, muzika ir makaluoja ekraną, nesamoningai. Žodžiu, tai aš turėjau tą musicalį ir pas mane nuo ten buvo šiek tiek sekėjų lygę ir aš, nu, tas pats lygo programėlę, tik pasikeitėjau pavadinimas. Ir tada kažkada aš sakau, būtų visai bairis įkelt tik toką. Ir su Luku buvo, sako, jo, kelk, sako, čia, tipo, koks skirtumas.
Ir aš įkėliau tą TikToką ir žiauriai daug tą peržiūrų surinko. Tada aš įkėliau dar kelias ir aš labai greitai susirinkau. Aš net, nu, tipo, nesiekiau, kas nevyksta, vis man TikTokė, nes, nu, man ta TikToka platforma iš vis net nelabai reikalinga, jinai man iš pat pradžių buvo. Ir aš ją labai rimtai nežiūrėjau, aš tiesiog palikau tuos vaizdo įrašus tenais. Aš žadėjau, tai nori žiūrėti 15 tūkstančių susirinko per tuos video, kuriuos įkėliau. Aš galvojau, kad labai yra gera platforma, nes labai greitai peržiūros kyla. Sėkėjai taip galvojau, kodėl jos neišnaudoti ir jinai dar tik Lietuvoje pradėjo atsiradinėti, nu taip populiarėti. Tai aš pataikiau ant to bumo tiesiog. Nukėliau taip pat. Toks laikotarpis tinkamas buvo. Aš su kažkuom kalbėjau apie, sako, koks pointas yra kelti į TikToką. Nu, nes TikTokas tau juk nemoka. Reklamos moka. Moka? Jo. Bet seniau būdavo, kad kažkaip nemokėjo, ar buvo iš karto? Nes aš kažkokį tarpą atsimenu, kad kiek sekiau tas naujienas, tai kad jie dar buvo nemonetizinę kažkaip. Turbūt aš per daug seniai jau žinau tą. Jo, gal tikrai. Bet žodžiu, reklamos moka, nu tarkim, moka, tau ne? Įmonė, ne, įmonė užsako. Jeigu tave įmonė užsako, va taip tu reklamos gauni. Ai, bet aš turėjau meni, kad va, pavyzdžiui, kaip YouTube'as. Ne, tu tokių net nemeto dar. Va, aš apie va tokį kalbu, kad tave, matai, turi užsakyti įmonę, nu kaip Instagram'as. Jo. Jo. Kaip Instagramas, ta prasme. O YouTube'as, tai žinai, tu gali AdSense pasidaryti. Turim ir tau... atsigert. Aš to greitai nubėgsiu. Gerai. Tu dabar papasako, nors įdomaus, aš greitai bėgu. Pasakyk temą kokią. Nu. Įdomiausias, jokingiausias užsakymas tau buvęs iš klientų. Nu. Aš galiu pasakyti, vieną įmonę, nepasakysiu kokia ta įmonė, bet pasakysiu, kaip su įmonėm yra sunku dirbti kai kuriam. Papasakosiu, kaip sunku yra su įmonėm dirbti. Taip, taip. Tai yra labai sunku su įmonėm dirbti. Stil ar gazuotas? Stil. Ok. Kurios nežino, ko nori. Vieną minutę jas nori to, kitą minutę jas nori kitą. Labai sunku su tokiam įmonėm dirbti. Aišku, tu dirbi, nu taip. Nežinau, man šis tokia reklamų darymas, nu, nėra sunkus dalykas, nes visi, tarkim, dauguma influencerių sako, kad žiauriai pavargstu, čia toks darbas sunkus būti influencerio. Niekur nespėjami, nu, gerai, suprantu, kad ten turi 300 tūkstančių, bet yra ten, kur turi 100 tūkstančių. Ir maždaug vis tiek panašus susakymai, nes jie įeina į panašią kategoriją, kaip aš esu. Aš pakankamai daug tų susakymų gaunu, aš tik nesu visai sutinku, ir aš nesuprantu, kaip įmanoma nespėt. Ten visi sako, nespėjau, čia yra super sunku. Jūs net neįsivaizduoja, kaip išvargino toks dalykas mane. Nežinau, tiesiog, nu taip buvo, jeigu tau sako, sugalvoji idėją, nusifotografuoji su tvarkai, tekstą parašai, nusinti patvirtinimui, jeigu netinka, perfotografuoji, nu taip, čia labai lengvas dalykas. Visos. Taip va. Bet matai, gal kadangi tu esi pilna idėjų ir kūrybiška. Nu tai jeigu tu ir gimtų nesi. Tai tu ir nesutiks tom reklamom. Jo. Jeigu tau yra sunku. Matai, dar, va, pavyzdžiui, nu, iš mano patirties, ta prasme, kai yra kažkoks užsakymas iš kliento, tarkim, kažkokią reklamą padaryti, kažką sukurti. Ja. Būna, kad parašo ir tu, tarkim, nematai, ką tu darysi. Nu, ta prasme, ai, būna... Gairės pato atsinčia. Nu, ne, ta prasme, kad parašo viską prašo, ir tu perskaitai, ir tu matai, kad tu neturi tai reklamai jokios idėjos. Tai tu tiesiog parašai, kad aš neturiu idėjų šitam. Na, dauguma užsakovo bent jau pasako temą, kokią nori, pavyzdžiui. Jo, bet ne, tu, ta prasme, kad kaip kūrybiškai perteikti, nu, nes kita iš tavęs užsako, jie nori, nu, aš nebekalbu apie Instagramą, nes, nu, mano visai kita sfera, tipo animacija, ten digital kažkoksai. Norėjau būti animatorių aš. Va, nu, tai... Bet nebūsiu. Tai tarkim, įsivaizduok, ne, atsiunčia scenarijų ir sako, nu va, mums reikia, kad čia taip ir taip būtų. Ir tu, tarkim, visiškai nematai, kaip perteikti to. Ir tu tada tiesiog parašai, kad aš neįsivaizduoju. Tai nu, jau padeda, ar ne? Nepadeda? Nu, ta prasme, padeda, bet nu, kartais būna tokie užsakymai, kur nori kažkokio auksinio unikorno, žinai. Nu, taip, bet tai pas tave tokie unikalūs užsakymai, kur tu turi, tarkim, animaciją tu turi nupiešti. Ja. Nu, tai čia darbas, čia yra biškai kitas levelis. Jo, vat aš apie tą ir kalbu. Tai gal kai kurie
kurie Instagram'e irgi dirba, tai jiem, tarkim, duoda užsakymą ir ta žmogus sėdi ir visiškai nesugalvoja idėjas. Ai, nu jo. Va, aš apie tai, kad jisai nesugalvoja, kaip įdomiai patraukti žmonės, nes, nu, vis tiek, Instagram'e, nors ir nuotrauka, jinai turi būti įdomi, kad žmogus scrollinė, žinai, sustotų arba taip, palaikintų. Taip, ir aš sakau, va, tai dažniausiai įmonės, kurios užsakinėja, nu, tarkim, jeigu užsakinėja per agentūras, agentūras, kurios perduoda užsakymus iš įmonių, tai dažniausiai tos įmonės jau žino, ko nori, jos turi konkrečią temą, ką viešina, tiek, nu, ta prasme, visą idėją tau atsiunčia. Jau viskas išgrįninta, kaip sako. Tai tiesiog reikia viską pagal tą, kas yra parašyta, nufotografuoti ir jiem atsiųsti. Ir sugalvoti tiesiog tekstą. Maždaug pagal tą, ką jie yra nusimatę viešint. Tai, nu, nežinau, kur, čia labai sunku, vat, kur tu lyginai animatoriaus darbas ir influencerio, kuris turi nusifotografuoti. Sudėtinga, ne? Jo, labai, tai buvo. Aš suprantu, ką tu turi omeny, nes jeigu tu jau esi influenceris Instagram'e ir tu keli tas nuotraukas ir tu bandai jas įdomiai padaryti, tai atrodo, kad o kodėl tu turėtum nepadaryti? Nu, tipo, arba kodėl tau turėtų būti sunku? Aš suprantu, ką tu turėjai omeny, jo. Tai koks buvo tau nuraučiausias užsakymas? Nuraučiausias? Ką tau būtų, nu, tipo... Aš galiu pasakyti, kuris man labiausiai patiko, bet aš nežinau, ar aš galiu sakyti. Nes dar jo nebuvo? Ne, jisai buvo. Gal, bet aš nežinau, ar galiu. Gerai. Tai aš galiu pasakyti. Labiausiai man patiko labas, dirbti su labas. Mačiau. Ta labas naktis, kur darėm laivą. Žiauriai faina. Jo. Tai va, tas labai patiko. Ir toliau, man atrodo, aš nieko negaliu sakyti. Ne, gerai, ne. Aš neatsimenu, kai aš... Po kuo aš pasirašiau? Supratau. Kiek nes, aš galiu jo, pasakyti? Jo. Bet, nu, aš mačiau jūsų labas ir čia visai neseniai buvo tas juk... Jo, čia prieš porą savaičių. Taip. Nu, žiauriai faina, nes man jie patinka, kad jie... Žiauriai gera idėja buvo. Jo. Visą laivą. Ir esmė yra, kad jie vis paima naujesnius ir kitokius influencerius ir ta prasme jūs paėmė, žinai, paima, nu, vis kitalioja. Jie nėra sustoję ties vienais ir tais pačiais veidais. Jo. Jie yra labai gerą marketingą padarę ties to dalykų, žinai, labai, nu, protingai, iš, nu, mano perspektyvos. O kaip tu manai, kaip tau atrodo ten ta, kur 3D yra? 3D Ale? Jo. Žiūrė, kėta, iš tikrųjų ten yra žmogus. Aš manau, kad mato žmonės. Ne, aš gavau labai daug komentarų. Kai įkėlė mano ir Luko nuotraukas su Ale, tai labai daug klausimų gavau, ar čia tyra žmogus yra. Taip, ar jisai tikrai toks egzistuoja. Žiūrė, matosi, kad jisai netyra. Aš kažkada irgi, kai buvau mažesnė, aš mačiau tą Ale. Aš galvojau, čia tyra žmogus ar ne. Nu, jaunesnė žmonės tikrai kai yra neatskiria. Kur nepamato, kai tipo sako, kad neturi akies. Nu jo. Čia kaip, pavyzdžiui, Lukas jaučiu ir taip pat, kurie dirba visi su video, kur mato kine efektus arba, pavyzdžiui, kaip jie būna padaryti, arba mato, jo. Kad čia netikras žmogus. Kaip, pavyzdžiui, Žvaigždžių karuose buvo jau miręs aktorius, bet vietoj jo yra padarytas 3D aktorius. Ir aš atsiminau žmonės, sakau, girdi, čia yra 3D, čia netikras. Ir jis sako, aš nematau. Sakau, jo, pažiūrėk, kaip juda jisai keistai truputį. Ir, nu, čia jo. Koks jo, mato tie, kurie supranta. Jo, mato tie, kurie susidūrė su tom. Gerai. Nu, čia labai gerai idėja, ta Ale pasidaryt labai tokia išskirtinė ir jo kaip, nu, labas kaip simbolis ta Ale. Aš žinau, kokią ten agentūrą, bet neatsimenu, kokią ten daro, bet jo, jie su labas dirbo ir jie sugeneravo tą mintį ir idėją. Ir... Per kur ten daro, per blenderį kokią? Ne, ten yra tokia... Sakūno, aš bijau suklysti, bet yra tokios programos Make Human, man atrodo. Arba dar kažkokia yra programa. Bet man atrodo, yra jie naudoja ne Make Human. Jeigu kažkam įdomu, tai galit paguglinti Make Human. Tai čia yra open source ir tu gali savo žmogų 3D pasidaryti. Nemokamai. Jo. Bet yra kita programa, kur ten šimtais, nu ne šimtais, tūkstančiais kainuoja eurų. Bet ir per blenderį galima pasidaryti, bet ten žiūri daug laiko užtruksiu, ne? Per blenderį gali.
per blenderį gali. Bet yra kitų programų, kur už tave labai daug darbo padaro. Mm-hmm. Blenderis yra, kur žinai, nuo kvadrato. Jo, tu gali pasaulyje. Mokysi, ne? Jo, aš mokiausi daryti spurgas, aš galvojau, sakiau, būsiu kaip fainai. Animatorė ir iliustratorė. Aš labai norėjau būti, kur juda, žinai, tie ant tie visi. Bet po to pagal, nu, čia vis tiek, kai susijęs su kino režisūra, tai galvojau, kursiu filmukus. Nu, taip, animuosiu, animatorė. Bet po to pagalvojau, kad labiau noriu filmų linkme. Nu, taip, kurt scenarijų filmukam. Ir pati pabandyti iš pat pradžių juos visus padaryti nuo pat pradžių, ten, taip, kad turėčiau kaip portfolio pavyzdžių, o tada bandyti darbintis. Mhm. Bet pasilieku prie studijų ir tada bandyti per studijas kažkaip. 3 metai ar 4? 4. 4, labai faina. Jo. Ir mačiau, prieš 2 metus buvo tik viena nemokama vieta. Tai jo, ir šis man atrodo, kad vaizdo menas, kino režisūra, tai jie, atvirkščiai pasakiau, kino menas, vaizdo režisūra, kas 2 metus tik tai priėminėja, ne kiekvienais metais. Tai šie metai tie, kurie priema. Tai pakliuvai, žinai, tai jo. Jo, jeigu pateksiu. Bet būtum palaukus, jaučiu. Ne? Aš ne, būčiau ne... per tuos metus bandžius dasikapstyti savo pajėgomis, jėgomis visom. Būčiau prikūrus. Nu, jeigu aš ir dabar taip bus, jeigu aš neįstosiu, nu, šiauriai nenoriu iš tikrųjų studijų. Nu, tarkim, man patinka ta genetika, nu, bet aš žinau, kad, nu, taip, ne man. Nu, jinai man, aš galėčiau gerai dirbti tą darbą, aha, nes aš jį ir suprasčiau, ir stengčiau dėl to. Bet aš žinau, kad jisai man po kokių 5-6 metų užjauriu užknisų ir aš vis tiek pereičiau tą, nu, su filmais dirbti. Hmm. Tai aš per tuos metus, jeigu galvoju, dar labai abejoju. Jeigu tarkim neįstoju, bet aš nesakau, kad neįstoju, aš įstosiu. Gal. Įstosiu. Vis tiek, jo. Žinai, kai taip, reikia neprisileisti minties tos, bet tu negali ir prisišnekėti, nes jeigu neįstotum. Mhm. Tai aš galvoju, gal tada nestot ir per tuos metus tiesiog visokių, nu, mačiau yra, pavyzdžiui, Londone mokytis akademijoj, man atrodo, 2 savaičių kursai yra, ten su tais, kad tave kino aikšteliai būna kartu, ir iškart labai daug patirties gauni, tai galvoju tuos, bet irgi labai brangus ten kursai po 2 porą tūkstančių eurų, bet žinai, jeigu investuoji, tai po to gauni žinių iš bet, to. Bet porą tūkstančių, ne, nu, ne 10 tūkstančių, tai taip, taip. Žinai, gali būti 10 tūkstančių tokie dalykai. Tai taip, tai galvoju per tuos metus tiesiog bandyt pati. Mhm. Prasimušti kitų režisūrinių, bent jau tada kažkam padėti kino aikštelį, kad maždaug orientuotis, kas ten vyksta. Ir tada, jeigu dar vis būsiu to pačioj duobėje ir nieko nepasiekus toj srity, tai aiškai tada vėl bandysiu stoti nu, per naują, kai bus vėl kino režisūra. Bet geriausiai yra, žinai, daryti viską, jeigu, nu, blogiausias scenarius įvyksta, viską daryti pačiam nuo nulio. Tai taip, taip, aš... Čia yra, žinai, geriausia taisyklė, nes... Svarbiausia nėra užsisėdėti vienoje vietoje, jeigu, tarkim, neišeitų, tiesiog taip, nieko nebeveikia, lauki, taip, kol Dievas apšvies ir numes tau patį geriausią darbą. Jo, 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 Dievas apšvies. Jo, tai jo, aš žiauriai, nu, man labai labai patinka, va, pavyzdžiui, su jumis visais tais influenceriais, nors gal ir kiti supyktų, kai aš juos taip pavadinčiau, bet su kūrybingais žmonėm, va, labiau su kūrybingais, kurie va taip kabinasi, nes aš matau save jaunystėje, žinai, kur tipo norėjau daryti ir ten kabinausi ir aš atsimenu į Pravdą animaciją siunčiau ir ten mes stengiamės, darėm kažką ir dabar matau, žinai, kur ta tokia nauja karta ateina ir taip ai, aš darysiu, jeigu čia neįvyks, tada kitą paimsiu ir tada tą pabandysiu ir čia yra žiauriai gerai, ta varsme va ta tokia drąsa, jinai turi išlikti, nes nu nieks neturi stabdyti kūrybos, nes kūryba, man atrodo, pats griniausias, žinai, žmogaus, nes monotoniškus tos darbus atlikti paprastam darbe, nu bet kas gali. Jeigu smegenų turi, kai kuriuose darbuose, nu, tarkim, monotoniškas darbas, tarkim, medicinoje, kur tirti kraujo, tai ten reikia smegenų. Ne, medicinoje reikia. Nu, bet tarkim, statybininkų būtų jo iš akraudyti ten tas plytas. Taip, taip. Gal tai taip, taip. Taip, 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 taip. Tai vat, nu, labai, labai džiugiuosi ir, nu, su kiek kalbu, tiek matau, žinai. Aišku, bet jūs ir esat, vat, tas deimantas viršuj, žinai, kur, tipo, tu ir nekalbini tie, kurie bijotų kalbėti arba nenorėtų kalbėti arba, žinai, kažkaip jaučiasi nejaukiai. Bet jūs ir esat tokie, kur einat į tą spotlight ir esat matomi, žinai, ir... Nu, aš dabar suprantu, iš tikrųjų, kodėl Vibe Liftą daro. Mane galėtų pakviesti, aišku, 1200 sekėjų YouTube. Vibe Liftą. Čia kur, tu dabar šnekė, apie kur vyks festivalis ar stovykla?
O aš nežinau, ten stovykla? Nu, tas, kur 120 daro. Tai jisai abu daro stovyklą. Jis ten kuratorius, kas ten, jisai organizatorius jisai yra. jisai toks nurautas žmogus, tu esi su jo gyvai kalbėjus. Taip, aš vaikus su juo susitikti po stovyklos. Aha. Ir kalbėjasi man padės išsiaiškint, kaip stojamasis vyksta normaliai. O jisai yra ta studijavęs? Jisai vaidybą studijavo. O. Tai jisai, nu, maždaug vis tiek tikrai daugiau žino ir supranta, negu aš tik tai pradedantis čia šitoj sferoj makaluotis. Tai, aišku, nu, padės man maždaug įsigryninti tas idėjas, ką maždaug reikėtų pasakyti per tą stojimai, kas yra geriausiai, ką labiausiai čia išvelgia, tai varys susitikti, taip suprisirinkti. Kada jau tau bus tas, kad tau reikės eiti ten jau ir daryti visus tas dalykus? Kada rūpiučio 3, arba 4, arba 5. Nu, dabar užsiregistravau į konsultaciją. Man bus 31 diena, tai konsultuosiuosi, žiūrėsiu savo konkurentus, nes tikriausiai jie irgi bus prisijungę, nes Zoom online bus. Įsižiūrėsiu savo konkurentus, aš jau dabar įsižiūrėsiu savo konkurentus. Jiegi yra, kur tau autoportretas įkėlęs, turėjai jį kelt arba į Vimeo arba YouTube ir jis turėjo būti viešas būtinai. Taip, taip. Tai faktas, kad aš parašiau autoportretas, susiradau, kas yra anksčiausiai įkėlę, nu, taip, paskutiniai įkeltieji ir įsinagrinėjau, kas yra per žmonės, kurie nori konkuruoti. Ir aš mačiau tą tavo filmuką. Kaip jie čia filmą pavadinti, trumpą metražį filmą. Jo, galite yra... pavadinti. Reikėjo etiudą trumpą. Nu, tai, tai va, jo, trumpą metražis. Tai kaip tau atrodo visų kitų darbai? Yra vienas vaikinas, kurio žiauriai man patiko, bet jis žiauriai menininkas. Taip, žinai, kaip būna ten... žiauriai menininkas. Jo. Tikiuosi, kad jie nežiūrės to visą. Tai, žinai, kur taip, jeigu jie irgi domi, tarkim, kurie mane, jeigu jie konkuruoja, taip, irgi nori ten pasuoti ir mane žino, žiūri, ką aš veikiu, jeigu jie dabar žiūri apie juos. Tu gali pamojuoti. Eiktų, reikia, žinai, drąsiai žiūrėti į konkurentams. Na, dabar, reikia nieko nebijoti. Čia yra stipriausia, žinai, savybė, kur tu nebijai, žinai, padaryti klaidos ir tu nebijai tiesiog laimėti ir išlipti. Tai aš kai kuriuos žiūriu. Nu, tipo, aš norėčiau, kad tie kieti įstotų ir būtų mano draugai, nes tada mes galėtumėm žiauri kietų dalykų kartu su jais sukurti. Taip. Tai yra vienas vaikinas, kuris žiauri kietą sukūrė, pas jį ir video kokybė labai gera. Aha. Nu, tavo ir irgi labai gera. Ir jisai sumontuotas gerai. Bet žinai, kaip būna tas menininkų, kur tu laužai save, ten įsikraipai visai, ten muzika, ta žinai, kur tavo... Kur viskas suderinta, tu turi omenyje tą tokį... Laužai save. Aš dabar tokį įsivaizduoju, kur esi mačiusi, kur toksai... Labai menininkai ir tu video žiūrėdamas nelabai supranti, kas vyksta, bet visai nieko. Tarpsime toks... Kur tave užkabina ir įtraukia, bet tu galvoji, ką aš pažiūrėjau dabar. Taip. Tai va toks yra vienas labai geras. Kita yra panelė. Nu, jos trumpametražės man nelabai patinus, toks labai nuobodo, žiauriai ilgas buvo, bet aš įsinagrinėjau ir Instagram profilius. Tai aš kaip mačiau labai daug skaito poezijos, visokių kūrinių, ten knygų, tai aš ją irgi tokią konkurentę laikau ant tų smegenų, kad jinai gerai pasakys prozės, visokias eilėraščius, nu, mokės labai mintis savo argumentuoti. Tai vat, labai skirtingai, kai kurie labai gerai gali padaryti video ir visą kitą ten su montažais, scenarijais parašyti, bet iš kitos pusės jie, tarkim, gali žiauri blogai jaustis, kai jiems realybėje kažką nu, paprašys suvaidinti, ten pasakyti prozoje, gali nu, nemokėti minčių išreikšti arba bent tonacijos pasakyti, kas irgi labai daug reiškia stojant. Vienas patarimas, padaryk, bet jaučiu, gal tu žinai tos dalykus. Ne, man gali viską sakyti, aš gal nežinau. Čia toksai vienas, nes man teko garsinti, nu žodžiu, video garsinti ir būna labai, kad pavargsta burna ir žinai, kai kalbam ir dabar aš jaučiu, žinai, kai pradeda pavarginėti burna ir tas toksai neberišlumas gaunasi, tai tos pratimus visus padaryk. Prieš ateinant? Prieš kalbant, ta prasme, prieš visus tos. Ir nebijok ten, žinai, prieš jos visus ten atrodyt kaip nors kitaip, jeigu jie nedaro. Ne, aš jau esu pasiruošęs. Jo, būtent. Tai kad apšilti, žinai, visą šitą aparatą. Aš jau vakar visiems eilėraščius deklamavau tenais. Lūku jau vakar atsidauti. Iš už į galvą. Taip, aš. Ir dar tie eilėrašiai, kur lūkai nu žiauriniai įdomu, ten žinai, kur kūrybiniai, ten apie gėlytės, meilės, ten visokias, nes aš vieną apie meilę šneku,
Kita apie baimę, jam net matau, jam žiauriai neįdomu. Ir aš pasakau, ir sakau, gerai, dabar žiauriai gerai pasijau, ne, dabar geriau jau. Ir taip 100 kartų, žinai, kai kartoju. Bet labai gerai, nes tu prasipraktikuoji, taip pažiūri, kaip kas reaguoja. Nors ir žiauriai Lukui jaučiu neįdomu klausyti manęs šitų nesąmonių eilėraščių. Jo, eilėrašiai, žinai, čia labai toksai asmeninis dalykas, tau gali patikti arba labai nepatikti. Aš turiu, nu, vieną draugą, kuris yra poeta, žinai, tai, bet jo ta tokia poezija, kur tu paskaitai ir taip deep, kur tu, kaip tu sakai, kad perskaitai ir galvoja, ką aš čia ką tik skaičiau. O kas jis toks? Nu, nesakysiu, čia teko palieka, bet dabar prasme, žodžiu, ir poezija man yra tas dalykas, kur aš jas nesuprantu. Pavyzdžiui, tau patinka poezija? Man labiau patinka poezija. Mm-hmm. Čia eilėraščiai, ne visi tie. Nu jo. Nu, kaip, kur, nu, šiaip nelabai. Nu, man labiau patinka tekstai knygos, ten visi normalūs pasakojimai, istorija, kur viskas normaliai nuo pradžių eina, virtuliojasi istorija, o ten poezijoje būna, nu, tarkim, poezijoje parašyta gyvenimo įvykis koks nors, bet parašytas kosminiai žodžiai, ten cheminės lentelės elementais. Jo, grinai. Aš dabar mes kalbam apie, kad tu būsi režisierė, ne? Be labai įdomus procesas, kad jums reikia va tokius praeit dalykus. Aš irgi pagalvojau, kad noriu būti, nu, bet tai čia labai patikrina psichologiją visą. Mhm. Visų pirma, nu, nes režisierius vis tiek vadovauja viskam, nu, ten scenarijų parašo. Tai jeigu, tarkim, tu negali pasakyti prozės, ten visokių šitų pavaidinti, nes ten bus ir aktorinė, režisūrinė užduotis irgi, kažką tau gali paprašyti pavaidinti, ten padaryti, vietoj sukurti scenarijų, argumentuoti, iškadruoti, ką tu esi padaręs. Tai jeigu, tarkim, tu pats negali padaryti tokio dalyko, tai kodėl tada tu privalai, nu, tipo, gali kitiem vadovauti? Kodėl tu reikalauji iš kitų, jeigu tu pats to nesugebi? Čia, žinai, man primena, kai mokykloje, kai būna fizinio mokytojai, kurie patys neužliptų virvę, bet tavęs reikalauja. Jo, lip virvę! Jo, lip! Pats neužliptum. Čia grinai. Bet jo, labai, labai teisingai, jo. Žiauriai, fainai. Lauki? Bijau žiauriai. Aš iš tikrųjų, jo... Aš vakar man buvo labai blogai, aš jau buvau mini depresijoje, žinai, per daug permastai ir galvoju, nu jo, jeigu neįstoju, aš dabar čia tiek mokus, čia išvažiuoju į Vilnius. Išvažiuoja? Labai jokinga bus, nes mes važiuosim ir... O, Julius, o, mes galim pamojoti. Aš nesitikėjau, kad jis išvažiuos. Na, mes galim atbulinį padoti, nieko tokio. Tai va, mes galim pakalbėti, žinai. Išvažiuoja vienas namo gyventojas. Jo, Julius, kuris bendradarbis. A, jisai kažką nori, a, jisai taip nori važiuoti? Jo, tai... Ai. Iki. Geras. O, kaip paprastai. Nu, žiauriai gerai. Ką aš norėjau pasakyti, kad, pavyzdžiui, egzai, ir aš atsimenu save egzų metu, žinai, kad... Stojamųjų? Nu, ne, apskritai, egzų baigiamųjų, žinai, egzų. Ir aš atsimenu, kai labai jos sureikšinau, ten pergyvendavau, ten mąstydavau. Ir yra per gyvenimą taip, kad tu lipi kažkokiom kaip pakopom, kur paskui tu atsisuki atgal ir mastai, ko aš ten taip pergyvenau, ten aš nieko... Aš šiaip egzaminus jau, tai jo, nulis. Ne, tai va, aš ką tu noriu pasakyti, kad, nu, aš žinau, kad šiuo metu, kai tu dabar žiūri visą tai, kas ateina, atrodo žiauriai, nu, taip baisu ir nežinomybė ir kažkas tokio, bet atsimink, tu turi planą. Tu turi daug... Planą B, kad pati tiesiog darysiu. Kiti sako, kad nereikia turėti plano B, kad tiesiog siekti planą A. Aš turiu B. Bet žinai, kur yra tokia istorija? Aš visą laiką apgalvoju pliusus, kas gali būti iš to, kad jeigu visas gerai, bet visą laiką apgalvoju, jeigu nepasisektų, ką tada darau, nes tada... Nu geriau, nes tu iš karto nepasimeti, jeigu nepasiseka, tu iš karto žinai, ką daryt. Jo. Bet yra... Bet visą laiką tikiu, kad bus geriausia. Nu, ir kad pirmas planas, žinai, kad pavyks. Yra tokia istorija, kur, tipo, kariai atplaukia ten kariauti tais senais laikais, kai kariaudavo su kardais ir, žinai, atplaukia į salą. Ir jie sudegina laivus, kad arba jie žus ir laimės, arba, nu, kad visiškai neturėtų atsitraukimo atgal. Žinai, kad all in varai, kad aš turiu tokį mindsetą, kad aš įveiksiu nesvarbu, kaip bebūtų, žinai. Ir aš pasieksiu tą tikslą nesvarbu, kaip bebūtų ir bet kokiom galiom, žinai. Aišku, tas labai žiauriai tave įstato į tą tokį... Kaip tu sakai, kad paskui gali kažkokia ir liudesys, ar, žinai, gilesnės ten tos depresijos, arba dar kažkas. Bet sakau,
visada gyvenime yra tos tokie, tie tokie laipteliai, kur atsisuksi atgal ir galvosi, ten nebuvo ko parintis. Jo. Ejo ir praėjo tas dalykas. Ir, nu, aš tau linkiu tą, kad tu mąstytum va taip, kad praeis ir bus gerai. Vienai tai, par kitaip. Man čia vakar tik tai šiaip per gilus apmąstymą ne. Buvo. Nes aš, žinai, labai noriu ten įstoti. Tavo, jeigu neįstoju, galvoju, bet tai taip negali būti. Kad, žinai, kai galvoju, kad kitaip negali, va taip turi būti, bet jeigu nebus, tai labai blogai. Tai čia vakar toks buvo, bet iš tikrųjų žinau, kad nebus labai blogai, bet tiesiog toks. Jau kai per daug tos informacijos, nes aš vakar ir skaičiau. Aš vakar mokiau su eilėraščius vieno metu, tipo, kad iš kur, tai man tiek informacijos, aš jau nebegaliu mokytis, ir aš jau antro eilėraščio nebegaliu mokytis, aš nieko nebeatsimenu, aš galvoju, viskas nebeišmoksiu, kaip mažai laiko liko, nors žinau, kad išmoksiu, tipo, viskas gerai bus. Viskas bus gerai. Jo, jo. Tai žinok, ačiū tau labai, kad atvariai pakalbėjom, mes labai greit prabėgo laikas. Kiek valandų, kiek mes čia esam? Kiek mes čia esam, kur mes čia esam? 45 minutės mes pabendravome. O horim, tai tiek daug. Taip, taip, tu net nepradėjai sūrio, žinai, ai tu dabar pradėsi, ir taip, gerai, aš dabar pavalgysiu greitai. Tai aš tau linkiu, žinai, kad tau tik pasisektų ir viskas, parodi kaip atrodo. Labai gražiai atrodo, ne, dėkui, labai atrodo sočiai. Žinai, kur tokia būna, kur sotumo bomba burnoj, tipo. Tai aš pasiemu, gerai? Ne, aš vešiu atgal. Tai va. Priduosiu. O, geras. Įsikrovė? Įsikrovė? Kamerą, jo. Nieko tokio, bet yra visada garsas. Ai, tai garsas ačiū. Jo, viskas tarkoja. Mes galim, žinai, pabaigti pokalbį. Tai ačiū tau labai, kad atvarėjai ir linkiu tau sėkmės. Nėra už ką, tikiuosi, kaip ir Deima pakviesi antrą kartą. Jo, Deima volume 2. Tai, du kartus jau buvo. Jo. Reikės... Tikiuosi pasivysiu. Žinai, kada tave reikia pakviesti? Kartu su Deima aš galia. Deima priekį. Ne, aš tave pakviesiu, kai tu jau būsi po visko. Režisūroj. Galėsiu ateiti verkinti. Ne. Kai tu jau studinsi ir man papasakosi, kai tau sekasi. Ai, jo, gerai. Vat, gerai? Sutarėm. Tikiuosi taip ir bus. Gerai, taip, sutarėm. Mąstyk. Bus taip, jeigu ką, tai aš šiaip ateisiu jau. Nu, jau būsiu sukūrus filmą per tą laiką, kai nustoju. Va, ir galėsim pakalbėti apie tavo filmą, žinai, taip. Labiau. Gerai, ačiū tau labai. Gerai, ačiū. Bye bye. Iki. Buvo, žinai, iki. Kaip be vaizdo. Nu. Gerai, iki.